Labą dieną, Bergenė. Esu Donatas Brikas ir siunčiu Jums linkėjimus iš Lietuvos. Visų pirma, noriu padėkoti Editai už šaunią iniciatyvą šviesti Lietuvos išeivius ir organizuoti tokio pobūdžio seminarus. Tai yra apie asmeninį tobulėjimą, apie asmeninį ugdymą, apie smulkaus ir vidutinio verslo ugdymą. Ką aš norėčiau Jums perduoti? Noriu pasakyti, kad kovo 1 mes organizuojam seminarą Bergenė. Ir šis video skirtas tam, kad aš Jums pasakyčiau, kokią Jūs naudą gausite iš šio seminaro. Pirmas dalykas, ką sužinosite seminare, tai išmoksime efektyvios asmenybės įpročių. Tuos įpročius Jūs galėsite naudoti tiek savo socialinėje veikloje, tiek darbovietėje, tiek šeimoje, tiek bendravime su vaikais ir bendravime su savo kolegomis. Sekantis dalykas, ko mokysimės, tai mokysimės efektyviai bendrauti, tai yra efektyviai spręsti problemas. Yra žinoma 6 būdai, kaip galima įspręsti bet kokią problemą. Pirmas būdas tai yra visiškai problemos nespręsti. Antras būdas tai vilkintigumą. Turbūt Jums tai pažįstama. Daugelis iš mūsų gyvenime turim problemų ir tikimės, kad jos gal kažkaip savaime įsispręs. Trečias būdas tai yra nusileisti. Tai yra nusileisti kitai pusei. Ketvirtas būdas yra priimti kito nuomonę. Penktas būdas labai plačiai žinomas, tai yra kompromisas. Čia labai daugelis žmonių ir suklysta. Galvoja, kad kompromisas tai yra jau aiškus ir galutinis problemos sprendimas. Bet kas laimi kompromisą? Kompromisė abi pusės šiek tiek pralaimi. Taigi per seminarą mes išmoksime visas problemas spręsti win-win būdu. Taip, kad laimėtų ir viena pusė, ir kita pusė. Taigi laukiu Jūsų visų seminare, kuriame mes praleisime šaunias 6 valandas, patobulėsime visi, padiskutuosime, o kas pasirinks VIP dieną, mes dar atskleisime ir būtent kiekvieno žmogaus konkrečius tikslus ir išsiaiškinsime būtent to žmogaus problemos sprendimą. Iki pasimatymo, Bergenė.